persona grata. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje persona grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Rytoj kovo 27, o tai reiškia, jog teatro diena. Taigi, ta proga išvakarėse mes ir pasikalbėsime apie teatrą, aktorystę, apie žmogaus aktoriaus gyvenimą. Dainius Kazlauskas, žinomas aktorius, žinomas visai Lietuvai, mėgstamas aktorius šiandien pas mus laidoje. Sveikas, Dainiau. Labas. Nu, mes su tavim pažįstami, žinoma, aš jau nežinau, nuo kiek metų, nuo neatmenamų laikų, kai mes ėjome į mokyklas, tai tu buvai jaunesnis metais už mane ir tada jau aš atsimenu, kad tavo aktoriniai sugebėjimai jau ryškėjo, jau antroji klasėje kokioje gal turbūt, kai stovėdamas ant taburėtės kur nors, kokiam nors vakarėlį, jau ką nors darydavo, tai jau sakėm, šitas bus aktorius. Jo. Galvoji apie tai tada? Na, aišku, kad tada, tai aišku, kad negalvoju, bet kad netrūko to azarto, noro pasirodyti, sudalyvauti kažkur, tai tai aišku, kad tai. O jo labiau buvo smagu. O tai buvo, jautei, kad nors va, dėmesio, tokį norą troškai dėmesio žmonių? Aš manau, kad aš troškau. Supranti, galbūt, žinai, kai vaikas negalėjo arba paauglys taip įvardinti, bet to noro, tokio pasirodymo, įvertinimo. Šokiruoti žmonės. Galbūt juokinti daugiau, žinai, nei šokiruoti, bet principiniai tai turbūt buvo, aš tik negalėjau įvardinti. Dabar aš galiu pasakyti. Ir galiu pasakyti dabar. Jo, tai, ne, na, tai aš ir sakau, aš dabar galiu nu, taip galvoti iš, iš tos vat, perspektyvos tam laike, kad turbūt buvo. Nes kitaip nebūtų. O kada tu aktoriaus profesiją sugalvoji, kad reikia rinktis šiaip jau? Nes buvo netikėtai. Aš atsimenu, aš baigiau mokyklą, tu dar mokysi ir paskui jau aš kažkaip išėjau į armiją, grįžau ir žiūriu, žmogus vaidina Dainius jau kine. Jau, man atrodo, Žalčio žvilgsnyje, kai yra 90 metai, kokie buvo, tai aš kaip tik tais metais grįžau ir galvoju, čia dabar, kodėl? Nes ir aš tau galiu pasakyti labai paprastai, aš armijai okupantų, Lietuvos bajorai okupantų armijai netarnavo. Nu, supratau, atleiskite. Vat mano vieno draugo, jo žodžiais, tai man labai pasisekė, ta prasme, kad tais metais įstojus galima buvo išvengti armijos. Kaip tik jūs buvote pirmoji jo, karta, pirmoji karta, nebėrėjom. Taip, ir tas man tai pasisekė, kad ir nusišypsojo laimė, ne iš pirmo karto šitą akademiją stoju, iš antro karto, ir labai dėkingas esu Tumulevičiūtėj tuo metu. Šiaip daug aktorių ją minė, kuo ypatingai jinai buvo, aš manau suprasti, kas nebuvo aktoriaus studijose, tai nelabai žino, kuo tai ypatingas žmogus šiaip jau. Dalia ypatingas buvo tuo žmogus, aš nebuvau su ją labai artimas, todėl kad aš ne aktorinį mokiau šias režisūrą. No. Tai aktoriumo švėliau patapau savo norų ir gyvenimas taip surėdė, žinai, kad pradėjau vadinti labai anksti. Bet žvilgsnis iš esmės buvo tau besimokant turbūt, aš taip suprantu. Taip, besimokant. Tai tave jau tuo metu režisieriai pastebėjo. Ir jo, ir aš pradėjau tiesiog anksčiau vaidinti ir pasirinkau tą vaidybą. Ir staiga tai vaidyba ir patapau aktorių. Bet jeigu tu ateini studijoti režisūrą, tai iš esmės, tai o ką ateina režisieriai pažiūrėti, kaip tu vat, pakliuvo į filmą? Vat visiems įdavau, kaip į kiną galima pakliūti šiais. Aš žinu, kad aš irgi dabar galvoju, aktorius, kaip aš pakliūtų. Žmogus be diplomo ir staiga paukštį kiną. Dabar tai lengviau yra. O galbūt aš įtariu, kad tai galbūt buvo Gyčio Lukšo nuopelnas, todėl kad Gytis dalyvavo stojimuose, stojomuosiuose. Komisijoje. Ir mūsų, jo komisijoje. Ir mūsų, kadangi režisierius, nu, ta prasme, primdinėjant, tai jisai buvo ten ir galbūt įsiminė, galbūt, žinai, kaip ir aš tikrai ką dabar neatsimenu. Reikėjo padaryti, gal kokį suvaidint personažą. Tai daug, aišku, taigi ten ne tai, kad reikėjo, o pats gi nusprendė kažką vaidinti. Čia, kad reikėjo, čia yra kitas žodis. Ir ką vaidina? Ir plius dar aktorinis, matai, kadangi pirmi du turai atrodo, ar trys, buvo tokie, nes rinko Vaitkus tuometinį aktorių kursą ir režisūrą šalia. Ir po to jie dar kažkaip skirstėsi. Ir man pasiūlė režisūrą toliau tęsti. Man atrodo, taip žinai, aš galbūt... Bet tai vis dėlto, tu nu režisėjom būtų ar aktorium? Aš ne, aktorium norėjau. Jo, buvau aktorium. Norėjau būtų aktorium, bet patapau režisierium. Ir paskui vėl gyvenime taip susiklostė, kad vėl
anksti pradėjau vaidinti, po to labai daug kino buvo, po to labai daug teatro labai anksti, atėjau į teatrą iš viso antram kurse. Bet pradėjai nuo kino, tu vis dėlto rodytis? Jo, nuo kino, bet ir aš suvaidinau tokį pamišėlį užrašus dar studijų metais antram kurse, ir trečiam, aš jau patekau ir jaunimo teatro tuo metinį. O pakliūnama tai dar... į teatrą kokį buvo? Į kiną, tai dar atskira kalba, va, taip... pamatė ir įdėjo į kiną tave, o į teatrą reikia geit prašytis turbūt, šiaip jau taip paprastai. Va, taip, žinok, nes jau tu ten etatinis darbuotojas, jo. Turbūt kažkoks neužtenka vienoje juostui nusifilmuoti. Čia tu teisus, aš dabar galvoju, kaip aš patekau į paskai teatrą. Paskai prašytis. Aš nesiprašiau. Svarbiausia, aš nesiprašiau. Bandai prisiminti šlovingus laikus, atrodo, kad būtų tau, žinai, metų. Atrodo 80, žinok, aš pasakysiu, kodėl aš neeikvoju laiko, arba mano kompiuteris nesaugo failų visiškai. Ir nežinau, kodėl, iš vienos pusės, rimtai, ir aš galvoju, iš vienos pusės kažkaip gaila. O kita vertus aš pagalvoju, kam gyvent praeitim, arba gyvent atimtim, kurios tu gali neturėti. Tai praeitį, va dabar tai aš jie suvokiu. Nu, bet man papasakotum, ką nors reikia atsimti. Ir žinok, ir būna, kad mes susitinkam, pavyzdžiui, su draugais arba su kolegomis, jie pradeda kalbėti ir sakau. Iš kur tu atsimeni, kad tarpiai netarnavai? Jo, ir sakau, rimtai, tai buvo, rimtai tą darėm. Gal tu tarnavai armijų, tik neatsimeni? Nu, jo, gal. Gal praeitam gyvenime. Tai va, tai kažkaip patekau į tą jaunimo teatrą. Aš dabar atsimeni, kuris tau dirigavo, ar ne? Pirmą. Kuria prasme? Nu, kaip pakliuvo į teatrą? Kas liepia vaidinti? Ne, mes su kursioku Justinu Lingiu, mes padarėm pirmą spektaklį abiejų, pamišėlį užrašus. Ir po to mes įrodėm, paskui daug kur, žinai, ir priėmė į teatrą rodyti spektaklį. Ir po to matyt eigoje turbūt gavau ir etatą vėliau. Tai turbūt nuo to gal taip galima pasakyti. O kai gauni etatą teatre, tai ką reikia ten jau tada tiesiog suvaidinti. Etatas tai moka algą, bet jo, pradeda mokyti. Nors turi būti, kiek spektaklių reikia suvaidinti. Ne, tai jie buvo, bet žinai, man taip gyvenime vėliau, taip, man taip vis tiek kažkaip tai likimas nusišypsoju, kad niekada nedirbau pagal sąrašą. Niekada. Vieną kartą buvo netyčia taip įvykę. Ir ta situacija labai greitai pasikeitė. Ta prasme, visą laiką tas, kas siūlydavo vaidmenį, režisierius ateidavo personaliai. Ir pasiūlydavo, ar tu norėtumė, ar galėtumė, kaip tavo įdomu, ar neįdomu. Tai ta prasme, ne kaip aktoriams esant trupėje, režisierius pasirenka šitą, trečią, penktą, tu ateini, įsakymas padarytas ir taip toliau. Tai to išvengiau, tu manęs neklaus, kodėl. Ir vat, kaip? Aš nežinau, kodėl, aš daug pasakau, tau turbūt, tu niekada nebuvo taip, kad vaidintum, reiškia, masiniai scenų, kur nors bėgi su jėtim tenai, ir ten reikia, ura. Šito, ačiū Dievui, niekada. Visą laiką pagrindinėse rodėse daugelio atveju. Visą laiką pagrindinėse, visada. Ir tokiuose jo režisieriai kieti, šiaip jau, sakykim, visi tie kieti režisieriai. Nu, žinai, kaip yra, tas kietumas irgi, žinai, kaip pasižiūri dabar iš, vėlgi iš to, tarpo laiko, žinai, tuo metu mūsų šalyje, va tai pradėkime, žinai, kada kategorijos yra platesnės, yra daug šalių, kada tu gali ją susiaurinti ir tuo metu, tai, ką mes turėjome tuo metu, žinai, ir va, pas to žmonės, kuriuos vaidinau, jie tuo metu buvo geriausi. Vienareikšmiškai. O čia gera tema, tarp kitko, gera tema, ir aš dabar galvoju, čia ją pradėt. Nu gerai, pabandykim, kiek spėsim, iki pertraukos. Va tas, kol kas apie režisierių, nes aktorius vis tiek yra tam tikras molis, tu pats režisierius, tai paskui apie atskirai, bet tam tikras molis yra režisieriaus rankose, ir dabar kas yra geras režisierius, aš bandau suprasti, vat kas aktoriui yra geras režisierius, sakykime, ko tau reikia, labai aiškių direktyvų, kaip, ar vis dėlto... Matai, gal taip galima pasakyti, kad čia yra šitai labai sisteminis klausimas, ir jį reikėtų spręsti, žinai kaip, klausimas liečiantį sistemą, iš esmės sistemą. Tai jis nėra taip lengvai atsakomas vienu žodžiu, bet galima pasakyti, kad visų pirma, mes buvom priversti pasitikėti žmogumi, tiesiog pasitikėti juo. Viršininkas. Bet ta asmenybė.
ane? Nu, kažkokį įsivaizduoji, kad kažkas tvirtina, kad tai yra asmenybė. Ir tu pasitiki kažkokia tai asmenybė, į kurią įeina turbūt gyvenimo patirtis, mąstymas, filosofija, moralė ir taip toliau, ir taip toliau. Ir niekas negalvodavo apie jo profesinę pusę. O ką ten galvot? Nu, kaip ką galvot? Va čia ir yra įdomiausias dalykas, kad tuo metu vyravo tas asmenybės kultas. Ir už to asmenybės kulto ne iki galo buvo, žinai, kaip yra kreipiamas dėmesis, tas profesinė, žinai, kaip yra profesinis pagrindas. Galimybės to žmogaus. Vat trumpą pertrauką padarom, kaip tik čia, mes apie tą vat, asmenybės kultą labai pašnekėsime. Čia iš tikrųjų įdomu, nes ir laikotarpis, kuriame tu pradėjai, yra įdomus. Visai kitoks teatras buvo, tokio kaip ir eksperimentinio, aš nežinau, kiek jo buvo tokio, kur, nu, vat, leistų savo kaip Oskaras Koršunovas, pavyzdžiui, interpretuoti Romeo ir Džiuljetą taip, kaip patinka, arba, na, nežinau, Šekspyrą iš principo. Daug maž siužetas aiškus, pjesė aiški, kaip statydavo Henrikas Vincevičius, ar ne, kokį nors ten Marcinkevičių. Ne, labai aišku, taip kaip parašyta ir jokių ten nėra. Tai trumpą pertrauką padarom, o po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Šiandien pas mus aktorius Dainius Kazlauskas. Mes apie aktorystę, apie gyvenimą, apie tai, kas yra aktorius ir koks jo gyvenimas. Dainiau, tu minėjai apie tą asmenybės kultą. Man iš tikrųjų įdomu aktoriaus ir režisierio santykis. Jisai vis tiek režisierius visą laiką toksai turi būti asmenybės kultas tam tikrą prasme. Demokratijos didelės kažkaip ir nelabai gal reikėtų, kad būtų. Ir man įdomu, ką aktorius masto, sakykime, kai režisierius, jisai iš dalies ir asmenybės kultas, iš dalies ir diktatorius, kai jisai, pavyzdžiui, supranta klasikinę pjesę, na, imkim kokį nors graikų, reiškia, Aristofaną, ar imkim ten, nežinau, Aeschylą, ten ir taip toliau, kokį nors pjesėje, vat, visiškai savaip interpretuoja kūrinį, o tu tau norisi rėkti ir sakyti, nu ką, kaip taip galima, taigi ne taip rašė. Yra du statymo būdai. Tai yra sprendimas pjesės ribose ir sprendimas už pjesės ribų. Tai vat už pjesės ribų galioja ir turbūt dal ilgai galios režisūrė, kuri buvo Lietuvoje prieš daugelį metų ir iki šiol sėkmingai jinai egzistuoja. Todėl, kad šitoje pusėje autorius ir jo pjesė yra tik tai inspiracija man kalbėti kažką, apie ką aš noriu kalbėti. Naudojantis vat šitą temą, vat naudojantis šitą pjesę. O šitą pjesę, kurią parašė, nesvarbu kas, ten tokia tragedija, ar ten komedija, ir taip toliau. Bet žiūrovas jis yra išprūsęs, jis žino, kad ten rašė tai, žmonės apie ir apie kas. Aš turiu menį, kad tame tu rašai, taip, tas pats, nežinau, Edipas Sofoklio, viskas tvarkoja, bet staiga tu matai kitą vaizdą toj scenai. Tai ir vadinu, tu vedi monologą. Čia, žiūrėk, čia yra svarbus dalykas. Aš tai ir norėjau paklausti, ar tai nėra žiūrovo apgaulė tam tikrą prasme? Žiūrėk, monologas. Tai šituo atveju tu dialogo statant šitą formą, turbūt menkai gautum. Todėl, kad esmė yra tai, ką aš mastau. Iš esmės, prigimtyje. Tai vadinasi, tai yra puikybės tokia gesmė, kurie pajungiu visus aplinkui. Autorių, pjesę, artistus ir taip toliau. Va čia, egocentriškas režisierius. Absoliučiai. Ne egocentriškus, o savimėla, puikybės, korozija, supratum, leikta, sielai ir taip toliau. Tai va čia nais mes galėtumėm kalbėti apie tas asmenybės. Ir apie tą laikotarpį, į kurį aš patekau, būdamas labai jaunas. Tai vat nuo to laiko iki dabar daug kas nelabai pasikeitė Lietuvoje. Bet visame pasaulyje pasikeitė. Tai vat antra statymo forma. Tai yra pjesės ribose, kuri reikalauja ypatingo suvokimo, supratimo,
tai, kas yra pjesėje, tai, kas yra autorius, kodėl, kas ir kuo tiksliau, kuo giliau nunėrus, atnešti tai, kas ir yra, tarkim, Edipo, Sofoklio Edipas. Nu, bet tai tas supratimas, jisai į ką... Ką tai reiškia? Pagal mūsų sugedimo laipsnį galima interpretuoti. Ne, absoliučiai ne, todėl, kad ne. Ne, nu, mano draugė, tai yra du, va čia yra labai geras yra pavyzdys. Yra dailusis čiuožimas. Ir yra sportinis. Sportinį padarė tris tulupus. Taip pat čempionų nenukrytės. O tam dailiajame ir prasideda mūsų ilga kelionė per kopas arba į labirintą, kuriame mes abudu galėsim diskutuoti iki nukritimo, kas yra teisingiau ir kas yra tiksliau. Tai va ta va pirmoji dalis formos, jinai atitinka tą va dailų į čiožimą. Mes galim abudu iki naktų kalbėti tada apie meno prasmę, kūrybą, kas yra teisinga ir taip toliau. Ir yra bet mes abu žinom, kas jo, yra teisinga. Ir... Mes žinom. Iš esmės žinom. Žiūrėk, mes galim žinom, tada... mes vertinam, gražu buvo, surišta, va, harmoninga, va, dabar, ar ne. Tai viskas. Va, šitų antrojų statymų, tu tampi tuo vertintoju, kuriuos dabar tu naudoji tuos teisingus žodžius. Ar tai yra mane paveikė, ar tai mane sudomino, ar tai buvo man įdomu ir iš viso, ar ši tema man yra įdomi, bet tu nieko nepasakysi apie profesiją, todėl kad tu gausi aukščiausio lygio produktą. Tu kaip žmogus tiesiog vidinė savo nuostatą, savo žinai, gyvenimo, tą patirtim, subrandintą tavo cielą, sako, šita tema man įdomi, bet tu niekada nepasakysi, jis tavęs neįžeidė, nenužemino, rodydamas menką, bandydamas įsiūlyti menką, nepadirbėtą darbą. Bet autoriaus ten neliko, gal jau. Da? Gal jau pačių žinai beliko tam dailiajam čiūžimė, gal jau ten čiūžė žmonės. Ar... Žinau, dailiajame galbūt, bet sportiniai čiūžimė. Nekilo tau mintis, jeigu Šekspyras prisikeltų, pavyzdžiui, ir taip kaip jisai rašė, pamatytų kaip pastatymus, sakykime, arba tas pats Sofoklis. Ką jis sakytų, sakyčiau, Bukino, jūs čia ką. Ir aš kalbu ne tik tai apie Lietuvos teatrą, aš kalbu apskritai apie pasaulio teatrą, kur yra. Atskirk šitas dvi dalis, tai yra labai svarbu. Aš tai pasakiau, jeigu mes kalbam apie tą pirmąją dalį, tai taip, čia visi vartosi, va taip, karste. Supranti, kiekvienas autoris, kaip ventiliatoris, supranti. O kitu atveju, tai yra pagarba, ir supranti, pavyzdžiui, aš žiūrėdamas, žinai, kaip yra dar vienas būdas, yra labai gražu, žinai, ir kūrybinis, kada tu nekvestionuoji, kad žmogus nėra profesionalas. Tarkim, Vilsonas, tu nepradėsi aiškinti, kad jis nėra profesionalas. Mm. Supranti, bet tai, kad tu matai, Tai yra, nu kaip, tai yra laikomasi tam tikrų, kaip sakau, pjesėje, sprendimas, pjesės ribose, bet jisai naudoja teatrą arba teatro galimybės, nu, į tokias aukštumas arba tokią formą, kad tai netrukdo arba tai padeda dar labiau įsijausti ir įsigilinti į nesulaužytą pjesę. Stuburo. Žinai, kaip yra, pjesė dar turi stuburą. Tai va, ta pjesė nėra sulaužytų stuburų. Ir tu kaifuoji. Suprantai, aš dabar tironuot, žiūrėjau, tai yra fantastika. O mūsų visi kiti menininkai yra tiesiog ima pjesė ir jie laužo stuburą. Savo bet laužimas turi būti labai meniškas, čia reikia mokėti, čia negali taip laužyti, bet kaip patinka. Taip, dabar klausimas, kaip manualistė, jo. Jo, sugebėjimas laužyti taip, kad eitų mistika iš laužimo, reikia būti dideliam menininkui ir iš pradžių labai gerai mokėti pastatyti klasikiniu būdu viską, kad galėtum laužyti. Bet vat, tai akademija iš... Gali toks vat ateiti režisierius maždaug iš gatvės? Ir su... Dabar gali. Dabar gali. Bet aš kalbu ne apie tai, kad ateiti, paimti, vat, paskambinti Dainiui Kazlauskui, arba kaip Holivude, ten turiu biškį pinigų ir statom kokį nors filmą, pasijamu kokį garsų aktorį, tas atmuš honorarą savo ten iš esmės, o visa kita, tai kaip nori ten tas filmas pastatytas. Nei ten kadruotis, nei ten pauzių išlaikyta, nei ten ritmika yra filme, nei ten montažo taisyklės kaip nors suprantamos yra. Nu, maždaug, su jais ir taip. Tai vat aš kalbu apie tai, kad žmogus iš gatvės, kuris tą visą pojūtį turės akademijos režisūros, kuris supras, ar dabar spektaklis gali būti bet kaip senovės graikai, kai tik tai pradėjo kurti spektaklius, reiškia, iš esmės. Nu, kažkaip pavaidinsime, reiškia, arba dar. Bet taip jau ilgai vyksta, ir žmonės gauna ir kryžius. Ir visi, apie juos daug kas rašo, jie yra vertinami. Ir tada klausimas, kieno čia yra tikslas? Koks tikslas? Žmonių, kurie tai vertina,
Ne tų žmonių, kurie tai daro. Jų tai tikslas galima numanyti. Bet tų žmonių, kurie tai pradeda vertinti ir aplinkiniams teikti, kad tai yra teisinga. Arba tai yra profesionalu. Ir ne tik tai, kad tai yra profesionalu, tu dar ir apdovanoji tą žmogų. No, tai kuriam tu suteiki dar tokių vilčių, supranti, kuris staiga po to ir iš tikrųjų jis patikė, kad jisai tą gali. O kaip tai komisijos sėdė, taigi va, tai ir norisi jų paklausti. Kritikai? Taip, mano draugė, jų daug kur yra ir vyriausybėje sėdi politikai, bet gyvenam taip, kaip gyvenam, stadioną stato jau 30 metų. Nu, mes, kur mes gyvenam ten, kur yra labai daug tikslų, slaptų tikslų ir aš visą laiką noriu paklausti. Aš pakautu tą sarkazmą, bet, bet šitoje vietoje aš dar ir bandau vis dėlto paklausti. Tai vadinasi, kaip čia, be mokslis negali statyti teatro, ar gali? Vis gali. Teatro? Gali. Gali. Gali viską. Nuo to laiko, kai atsirado Jonika, viskas gali. Taip? Kai atsirado tas daiktas, kuris imituoja būgnus, orkestrą ir taip toliau, atsirado bet kam. Nu, bet o dar pridėjus prie Jonikos. Prie Jonikos dar pridėjus YouTube'ą. A. Kada tu gali pasižiūrėti bet kurį tokį patį pastatymą. Kokio kitoj šaly. Visi gali statyti. Visi gali vaidinti. Visi gali groti. Ir visi gali režisuoti. Nu, bet trim Jonikom iš esmės. Tai. Nu, ir tada gaunasi toks momentas, kad supranti, žiūrovas tampa atsakingas už tai, ką jis renkasi. Nebeužtenka tik tai noro nueiti, pamatyti, o jau turi turėti atsakomybę už tai, kur tu eini, ką tu rėmi ir ką tu žiūri ir už ką tu moki. Čia yra tas pats, kaip su piratiniam muzikantu, žinai, tais albumais ir taip toliau. Tu turi padėti padėti išsikratilizuoti tiem žmonėms, kurie verti tos vietos. Ir tam žiūrovas turi pats daryti šiais laikais. Jis labai atsakingas. Trumpą pertrauką padarom. Dainius Kazlauskas šiandien pas mūsų laidoje. Po pertraukos pratęsime. Persona grata. Tęsime persona grata. Dainius Kazlauskas, aktorius, išvakarėse teatro dienos šiandien pas mus didžiulė mums garbė, nes Dainius dar nedažnai apskritai užeina į žiniasklaidos priemonės, aš taip suprantu, nelabai tu virškini ten visokių tokių interviu, ar ne, tai čia tik tai mano, reiškia, mūsų draugystė nuo senų mokyklos laikų, tai šiaip ne taip aš tave čia galėjau atsitemti. O nesi toksai, vat, mėgėjas. Galiu pasakyt, kodėl. Mm. Todėl, kad žinai, kas yra? Yra matricų, jeigu atsimena toks filmas, atsimeni. Buvo dvi tabletės. Mėlyna ir raudona. Nu, sako, rinkis. Vieną tu grįžti atgal į iliuzijos pasaulį, o kitą tu sužinai tiesą. Niekas nenori tiesos. Jinai niekam neįdomi. Iliuzijų yra be problemų gyventi. Esmė yra tame, kad meluoti. Iš esmės, mano, vat, didžiausia yra bėda. Nekenčiu melo. Nei gyvenime, nei kūrybui. Kuriu apstu. Apstu. Kame? Viskame. Viskame apstu. Visas pasaulis yra melas. Galbūt apstu, Dievas mano draugė, mums sukūrė, numetė pasaulį ir sakė, čia debesys jums yra. Čia, viskas. Čia, žinai, kaip vat, Tartiufo yra labai geras patys viena frazė. Mm? Prieš tave šventais ginklais kovoja. Šventas ginklas kas? Dievas, norovė, visa moralė, už to, kas lypi. Jo. Bet tu elgiesi visiškai priešingai visai tai moraliai. Štai kas yra melas. Mhm. Ir melo apstu, dėl to ir sakau, bet ir kūryboje, ir taip toliau. Ir jos yra labai skirtingos. Nu, skirtingose nacijose. Dar ir dabar esi gal kanibalų kur nors, kur jau jų moralė yra tam tikra. Nu, jeigu ten jau aišku gilinsimės dar labiau, tai mes Dievą jau seniausiai esam nužudę. Ir jo atsiskaitos tašką moralėje. Mes norim Dievą paaiškinti logiškai, Dainiau. Mes laiką norim, kad Dievas būtų logiškas. Aš apie moralę. Ir tada mes sprendžiam apie Dievo logiškumą pagal savo, reiškia, sugedimo laipsnį, pagal tą logiką, kurią mes savo įsikavim. Dievas gali būti nelogiškas, jam gali visiškai nusispjaut, ką mes čia veikiam, tiesą sakant. Aš taip sutinku, aš tik tai apie tašką, moralės tašką, nu, kad mes anksčiau turėjom, dabar jisai gali, va taip, jis, žinai, kaip yra, kaip tas taksifajų, gali pakeisti tą lokacijos tašką. Taip, mes tai irgi atrakcija esam, o kas yra mes tai, jo. Tai kalbėti reikia apie tu, apie aš, apie mane. Ir va šitoje vietoje tau
tu susiduri su melu kokio lygio, kai tau kas atsitinka? Kada tai, tu negali pakęsti, tiesą sakant? Jo, tai jeigu truputėlį grįžus atgal dėl interviu, tai dėl to interviu nelabai noriu dalintis, todėl kad tai yra bėda man, todėl kad kitaip negaliu. O kita vertus, niekam neįdomu. Jo, o kitiems yra ir neįdomu, todėl kad įdomių yra kiti dalykai. Nu, supranti, ne visiems, bet ir 80% žmonių geriau imasi kokias istorijas gyvenimiškas, meilės, supranti, intrigų, kažkokių tai nuotykių ir taip toliau. O man nepatinka, man šitas dalykas yra... Tai, žinai, yra toks pasakyti, reiškia, kaip sakė Thomas Jeffersonas, parodykit man šalį, kurioje laikraščiuose pilna gerų naujienų, ir aš pasakysiu, kad toje šalyje pilni kalėjimai gerų žmonių. Tai šitoje vietoje labai daug tokių fake naujienų arba tokių vat, papuoštų naujienų dėl to, kad tie žmonės, kurie tokie kaip tu turi ką pasakyti, jie vengia interviu. Nu, pažiūrėk, bet pavyzdžiui, labai geras pavyzdys bendrai melo. Arba užslėptų žmogaus tikslų. Teko porą metų, porą sezonų būti Panevėžio teatre dirbti, statyti spektaklius ir taip toliau. Ir buvo eilė žmonių, kurie labai buvo nepatenkinti nei kodžiu direktoriaus. Ponas iš sostinės atvažiavo. Ne? Jo, ponas iš sostinės atvažiavo, kitas ponas vadovavo toksai, Romas Vikšaitis, tuo metu buvo teatro direktorius. Ir buvo kūrėmos įvairiausios legendos, skundai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir prasipylė didžiausi straipsniai, supranti, kokie blogi spektakliai statomi Kazlausko ir kaip ten viskas greunama visą teatro miltinio, supranti, tratata, taip toliau ir taip toliau. Ir tie žmonės taip kenkė apie gerus, sako, 2,5 sezono. Nepaisant to, kad teatras grįžo atgal į savo vietas. Kad teatras be intrigų būtų. Jo, intrigų. Ir tu supranti, ir baigėsi tuo, kad tie žmonės pasiekė savo tikslą, beveik pasiekė. Aišku, kadencija baigėsi, mes visi išėjom, išsiskirstėm, nieko nebeliko, visi tie, kurie paskui atėjo, viską nuėmė, nors, aišku, gyveno iš, paskui papasakosi. Va. Ir vienas žmogus, du žmonės siekė to, tai yra buvęs teatro vadovas, supranti, ir kitas. Ir tai buvo grynas melas. Jie tą melą pylė 2,5 metų. Aš į tą melą jiems neatsakinėjau. Todėl, kad tai yra negarbinga. Aš neturiu su kuo. Nekaltas nesiteisina. Bet jų atžvilgių. Arba jų manimų, jie galvo, kad mano tyla tai yra... Sutikimas. Ir jie taip po truputį pabandė... Jiems patinka. Jo, jie pabandė vienaip. O, žiūrėk, tyli. Daugiau mėšlo, tyli. Daug... Ir... Kaip gerai, kad žmogus nieko neatsako. O aš dirbau, tuo metu atkūriau trupę, ten viskas, nu, viskas pajudėjo, ten viskas labai gerai. Viskas įrodžiau, kad to, ką reikėjo įrodyti, viskas įsirodė. Supranti? Ir po to žmogus vienas, rašantis ištisai blogus straipsnius, vėliau, tik kai mums baigus, jis užėmė mano vietą. Štai kas yra melas. Tai yra žmogus, kuris turėjo galimybę prieiti prie visko. Ateiti nemokamai žiūrėti spektaklius, nemokamai geriausiose šitose rašyti recenzijas ir po to užimti to recenzuojamo žmogaus spektaklių, nu, tos rašinėlis, ne, užmėtės, užimti vietą. Kas žino apie tai? Aš tą žinau. Aš pirmą kartą sakau garsiai. Kai tu sakai, kas yra melas, aš nesakysiu pavardžių. Nu, čia melas yra, bet matai, supranti, čia jau kitaip vadinasi. Jo, tai. Bet čia intriga dėl to teatras, iš esmės, bet labai noriu ir pasveikinti visus ir su teatralus ir taip toliau. Tegu ši istorija primena dar kartą, koks yra trapus tas pasaulis. O ką tu, o tu siūlytum gerai, iš šitos istorijos siūlytum eiti, draskytis, plėšti marškinius nuo savęs, duoti kam nors per dantis už tai, kad... Galėjau duoti daug kartų. Ir ne vienam. Ir ką būtum dabar geriau jaustum šią atsisėdys? Aš nežinau. Išmušęs dantis. Nežinau, tie žmonės nemėgo naktimis. Jisgi rašė, jisgi kentėjo, jisgi labai norėjo to pasiekti. Tam žmogui neatsakiau nei vieną jo darbą. Kaip ir tiem žmonėms, kurie kūrė tas nelemtas istorijas, kuri padarė, nėra istorijoje buvę Lietuvos istorijoje, kad žmogus tuo metu turintis akademijoje kursą.
būtų baigęs, turėtų lektoriaus laipsnį, ane, būtų sudaryta komisija kultūros ministerijos įvertinti, ar jis gali būti meno vadovu. Ir darbdavys, kuris suteikė man tą darbą, buvo komisijos pirmininkas. Tai yra akademijos. Ir taip toliau. Aš kalbu apie tokį absurdą, kad, žinai, jeigu žmonės imtųsi kūrybą ir darbų, mes eitumėm į priekį. Bet kadangi mes esam labai maža valstybė, nedidelė, žinai, ir bendruomenė, jeigu taip, žinai, žemėti iki tokių, supranti, kaip teatro bendruomenė, tai yra, nu, tai yra tai, ką turim. Bet, ir tie, kol būna, tie žmonės, tegul ten gyvena. Nuoskauda, iš esmės, aš vat susitink... Žinok, ne nuoskauda, čia yra apie melą. Tai yra melas, taip, pirmą kartą sakau, beje, tikrai ne nuoskauda, aš gyvenu puikiai, aš turiu darbo, kiek nori, o tie žmonės liko ten, kuri liko. Tai apie ką ir kalba. Nors iš kitos pusės turbūt sunku būtų nugalėti pasaulį, kuriame dėja daug yra, vat aš su kandidatais į prezidentus sutinku, kurie, nu, šiaip iš principo nieko blogo gyvenime nepadarė, žinai, bet jie sako, važinėja ir sutinka, ir sako, aš, sako, mes nesuprantam, iš kur apie mus tiek blogų dalykų kalbama, iš kur tiek piktų tai žmonių. Tai yra, slapti ir tiksla. Tiksla. Tiesiog žmonės, tai, ką, žinau, ne, tokie. Ne, tiesiog, žinok, jie labai kryptingi. Bet nepakeisi pasaulio. Ar o nereikia ir keisti. Tegul jie patys, žinok, jie, žinai, kaip yra, ateina viskas savaime. Viskas vyksta savaime. Net nereikia pastumti stovinčių prie liepto. Paslys. Lietus lys ir paslys. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Dainius Kazlauskas, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Dainius Kazlauskas, aktorius teatro dienos išvakarėse. Šiandien pas mus laidoje aktorius ir žmogus, kuris negali pakęsti melo ir tas to iliustracijas visokių melo čia mes nagrinėjame. Nu ir ką? Žinai, matyt, šiaip yra sunku talentingam žmogui, tokiam kaip tu. Ir žmonės kiti negali su to taisytis. Nu, vat čia yra Dievo dovana. Ir tu tą supranti, ar ne, vis dėlto, kad vat mes kalbėjom apie tam tikras, apie Dievo buvimą, arba kaip nors, reiškia, koks jis yra, tai jis vat per tokius žmonės, kaip tu, jisai, manyčiau, ten, parodo tam tikrus ženklus savo buvimo. Nes, nu, sako, vat dieviškas balsas, dieviškas žmogus, dieviškas paveikslas, visa tai, kodėl taip atsiranda? Šiaip ne kiekvienas gali. Ir šiaip rodyti tų ženklų visur negali. Reiškia, turi būti tie, kurie. Tai vat tas talentas įkūnijimas ir yra tos jėgos kosminės iš esmės. Tai ko tu čia stebėsi, kad dabar kas nors tave čia bando, reiškia, talentų tavęs kitaip paimti neįmanoma iš esmės. Tai vienintelis dalykas suregsti prieš tave intrigą. Našta talento didelė. Aš gal kitaip pasakysiu. Jo, sutinku su visko, ką tu pasakėjai. Gal tik papildysiu, kad vienas ir dalykas, kad man jis nekainavo principiniai. Talentą tu arba turi, arba ne. Jį gal... patvirtinu kažkaip. Brandi, ta prasme, tu jį gaudi. Klausimas, vėliau, ką tu su juo darai. Tu gali jį pragerti, tu gali jį išvystyti. Nu, pragerti sunkiai, šiaip, nu, nepragersi. Nu, bet tarkim, kažką tai su juo, nu, jo nenaudoti, ar dar kainus, ar panaudoti blogiems tikslams, ir dar kažkaip tai. Tai klausimas jau čia vėlėlesnio, žinai, tavo brandos matyti požiūrį į save, į aplinkinius, ir atsakomybė. Esmė yra turbūt atsakomybė. Talentas verčia atsakyti, turėti atsakomybę. Į ką aš lenkiu, kad savranti, aš negaliu leisti kitaip pasielgti. Todėl, kad aš už tai atsakingas. Aš daugiau žinau, arba daugiau jaučiu, arba giliau galiu nunerti, ten, nežinau, ten centimetrų, arba milimetrų, supranti, vis tiek gali ten į viršų, dar kas nors, kaip nors tą pasakyti. Tas išmanimas, pojūtis ir tas tiesos pojūtis neleidžia atsipalaiduoti. Ir ką tai reiškia, kad tu atiduodi pakankamai labai drąsiai daug. Daug ir, žinai, kaip yra, už to tu nesieki daugiau.
tu turbūt sieki daugiausia, kaž va dabar, va, kaip kartais pagalvoji, galbūt vaikai, žinai, tam jaunystėje norėjusi dar ir tų aplodismentų, žinai, noro kažkokio ten gero žodžio parašyto, kažkokio atsiliepimų, nu, aš nežinau. Tai yra kaip ir normalu. Bet jau dabar nors turbūt, ar ne? Ar jau dabar ateina yra... tas laikas, kai tu jau viską savo įrodė jo. Ir tu iš esmės, nu, vat yra, aš pažįstu, pavyzdžiui, režisierių, aktorių, kurie šiaip jau turbūt turi apdovanojimus už teatro veiklą visus, kuriuos tik tai galima turėti, tas pats Oskaras Koršunovas, bet nerimsta vis tiek dar tą yra. Bet supranti, vat įdomus dar... jo, bet su Oskaru ten yra kita istorija. Ten yra viena, nu nesvarbu. Bet mane tai žavė, aš sakau, jam sakau, žinai, Oskar, kas... jau kiek tu gali ilsėkis, sako, ką aš veiksiu, vat tai yra, vat atrodo, kad kaip makedonietis, vat kol dar yra nenukariautų žemių, reikia nukariauti, nors jau ir prasmės kartais bet nebėra. Bet kam, tai, nu, žinai, kaip yra, galbūt nekariaujant, turbūt galima plėstis. Turbūt tas branda yra, kad tu gali nenaudoti tų ginklų, nereikia jų. Kaip bet ir, čia kaip gal yra tragedija, tu visau negali niekaip įrodyti, kad, nu, kad tu gal pats netiki savo talentu, gal jau netiki savo, reiškia, tam tikrą... Nors... Žinai, nu ką tai reiškia ta, nu kaip pasakyti, tai yra, tai galbūt, ką tai reiškia turbūt ta, ką iš viso kas tas yra talentas, tai turbūt yra kelias, kuriuo tu gali eiti. Tau yra kelias, va, nu, tau, žinai, kaip yra, nu, pasvaltavo, kad tau būtų lengviau, bet principiniai, nu, tai visi gali eiti. Tavo tik tai, nu, tas, galbūt tik tai pačių galimybių yra didesnė gausa, žinai, siekiant tikslo. Tai, kada tu jį, kaip pasakyt, su laiku tas tikslas kinta, gal tai pasakykim, nuo pradžios, kad viskas yra kaip nagais į save, matyti, žinai, kaip su jaunystė viskas įrodyti garsiai ir taip toliau, ir po truputėlį viskas atvirkščiai atiduoti. Tai galbūt tas natūralus yra dalykas, iš pat pradžių norėjasi pasimti, o dabar norisi atiduoti. Ir už to nesinori gauti nei apdovanojimo, nei dar kažko tai. Užtenka, kad tai, kas tave vertina po tavo darbo su tavimi, aktoriai, dar kažkas teatrai, kurie sako, kad paliko didelį įspūdį. Arba visada, pavyzdžiui, yra žmonių, kurie sako, jeigu tik pasakysit, Kazlauskas sako, metu ir ateinu. Arba pilno salės, arba labai emociškai paveiktų žmonių, turbūt tas daiktas yra labiausiai, yra didžiausia dovana. Supranti, o ne ir tas, ir dar tas, ir dar, žinai, kaip yra, ir dar nuo senų laikų, dar ir duokit, ir maža, ir tada pagal Avignono vieną tokį eilėraštį gaunasi, iš troškulio aš mirštu prie šaltinio. Bet toks, aš atsimenu filmą tokį labai seną, ant Šlovės sparnų, turbūt vadinasi, aš nežinau, su Piterio O'Toole'o filmas, kur... O'Toole'as fainas labai aktorius. Labai geras aktorius, ja. ir kur ten filmo esmė, tume, kad labai labai garsus aktorius Hollywood'o yra nužudomas ir jis pakliūna į salą, pomirtinę salą, kur tave patupdo į labai gerą viešbutį, jeigu tu žemėj buvai labai garsus, bet jeigu tavo garsumas žemėj blėsta, tave iš to labai gero viešbučio, reiškia, po truputėlį perkelia į blogesnės patalpas, į blogesnės, ten į Rusiją, o paskui išspiria, kiekvienais metais vyksta toks konkursas, kuris pabandoma pasižiūrėti, ar vis dar aktorius, ar ten žvaigždė, ten laksto kaip Mozartas, po ten visi tai, kurie niekada nedalyvauja, jų niekur neperkelia, bet ten yra va, tokie aktoriai, būdo, kurios galiausiai perkelia, paskui išspiria iš maršties jūrą, tokia plaukt ir viskas. Tai vat šitoje vietoje, ar nėra aktoriai iš principo tam tikrą prasme baimės vat, pakliūti į užmaršties jūrą, tam tikrą pakliūti, vat staiga, dabar tu sakai, ai, visi mane vertina, žinau, pilno salės ploja. Ir todėl aš galiu savo atsipūtęs, žinai, sakyti, o staiga, viena diena ir tu atsibundi kaip keletas mūsų garsių žvaigždžių buvusių šiukšlinė arba nebeatsibundi. Todėl, kad jeigu tu gyveni tik tai tuo, tada turbūt sudėtinga, taip gali atsitikti. Bet kadangi tai yra tik dalis mano gyvenimo, tai yra tik tai kažkokia tai dalelė, bendro mano gyvenimo, aš turiu šeimą, aš turiu meilę, aš turiu vaikų, aš turiu kitų pomėgių. Darbas yra... Pas tave daug pasaulio ir jie visi skirtingi. Pas mane yra skirtingi, supranti, ir aš į darbą žiūriu kaip į darbą, o kaip į gyvenimo būdą. Kada žmogus sėdėjo prieš tave turintis gyvenimo būdą, tada jam sunku, jam reikia nuolatos norėti. Jam nuolatos reikia trokšti. Ir dėl to, kaip ir sakiau, prie troškulio, iš troškulio aš mėgu prie šaltinio.
o prie pat ugnies man šalta ir žvarbu. Sprendi, tu neišvengiamai patenki į tą ratą, bet kada tu tam netam rate, viskas. Gyvenimas yra pilnavertis, jis yra įdomus ir įvairia lypis. Aišku, dalis akcijų pas tave darbe, dalis akcijų šeimoje, dalis akcijų prie ežero, dalis akcijų su meškerė, nežinau, tai žvaigiai. Absoliučiai taip. Tai vadinasi, netekęs 3 akcijų darbe, į užmaštį aš nenuplauksiu. Žinai, tai labai svarbu tai, ką tu sakai. Daugelis žmonių tai nesuprantama. Nesuprantama ne tik talentingiems, nesuprantama paprastiems žmonėms. Ir dažniausiai dar talentingi, tai jie tam tikrų momentų supranta tai, o kai kuriems kitiems tai būna tragedija, kai darbą prarandi. Dėl, man atrodo, čia yra svarbiausias dalykas suprasti tai, ką tu pasakai, kad gyvenimas yra labai skirtingas ir negalima jame sudėti akcijų į vieną pintinę, į vieną banką. Tai visada labai rizikinga. Kokiam tu talente bebūtų? Žinai, smagu man tave matyti, tiesą sakant, aš aišku dar norėčiau pasiknaisti po tavo gyvenimą, bet aš tikiuosi, kad mes dar spėsime padaryti daug dalykų. Tavo psichai eina, jau pradėjo eiti. Prasidėjo, jo, čia po ilgo laiko Lietuvoje vėl. Ir darbas, kuris, manau, kad labai fainas, labai idėja, faina kompanija, labai faina idėja, kurią mes, aišku, visi ten bendrai kūrėm, perkūrėm, kad jinai būtų dar fainesnė. Puikios sąlygos ir tikiuosi, kad dabar daugelis žmonių, kurie žiūri, jau ten nežinau, kurį spektaklis jau eina, turbūt gauna didelį malonumą ir to ir yra, turbūt, žinai, kaip tai sako, ta pramoga, jinai yra visokia. Išskrendi į Maskvą, žinau. Jo, išskrendu statyti kitą spektaklį į Maskvą. Kaip režisierius, ar ne? Jo, kaip režisierius turiu. Maskva, tai didelės galimybės, ar ne, vis dėlto? Galimybės yra labai didelis ir turbūt yra kitoks lygis. Visgi, žinai, kaip dar kitose šalyse, kaip, žinai, taip tenka pabūti arba padirbėti, tai tu tą, žinai, vertinimą galimybių labai pradedi vertinti, kad yra tos galimybės. Ir tarkim, Maskvoje šiuo atveju. Ir kad tu tas galimybės pataikai, ten jo, ne kiekvienas patemtų turbūt, ar ne? Ne kiekvienas. Ir tai yra aukščiausiame lygi. Tai vadinasi, tai profesiniu prasme, jeigu mes kalbėtumėm ne nuo ko mes pradėjom, ne tą asmenybės prasme, o profesijos prasme. Žinai, kai yra labai geras yra pavyzdys, aš visą ką sakau, vat, Karnišovas buvo puikus krepšininkas, kuris visada pelnydavo savo fucking 17 taškų. O kai reikėdavo, kai kažkam neįdavo, pelnydavo po 35 taškus. Supranti, tai yra profesija. Profesija yra labai svarbus dalykas. Pojūtis, žanrų, įvairovių. Ir, pavyzdžiui, aš kaip dabar sakyčiau, žinai, man nereikia, kai man sako, jūs atėjote su savo kažkokia tai išgyventa tema, sakau, man nereikia išgyventi temos. Temas rašo autoriai. Sakau, aš jas įgyvendinu. Sakau, man nesvarbu, kokia pjesė. Ar yra tokia, ar yra tokia. Jeigu tu esi normalus ir profesionalus, tu supranti žanro taisyklės. Ir visada padarysi geriausia, kas gali būti to žanro rėmusi. Tai vadinasi, man... Amatininkas. Jo, žinai, tam kaip yra... Tam prasme, amatininkas. Nu, yra labai, jo, labai retas atvejis. Todėl, kad aš visą ką sakau, kada bus teatre, mat, kad ir tokiam senam supratimo teatre kaip pas mus, brandi, kada bus 7-8 spektakliai, vidutiniškai geresni, aukštesni už vidutinį, teatras nemirštamas bus, jis nenumirs, jis visą laiką bus lankomas. Ačiū tau, Dainiau, baigėsi laikas šios laidos, o gyvenimo ir dar kitų laidų, kuriuose mes susitiksim laikas dar ateityje. Ačiū tau, Dainiau, kad atėjai, geros tau teatro dienos, geros tau kloties, geros kūrybos ir visą laiką mes tavęs pasilgstame. Iki. Jėga. Persona grata.